Ką mes čia dabar komentuosime? Minecraft'ą. Bėga iš nusikaltimo vietos. Prefis dar vis gyvas ir jau neša muilą iš čia. Prefis neša kumpius, kad jų kas nors nenupjautų. Prefis ir Antanas J. Nėra dar iškritę iš kovos dėl pirmos vietos, nes trečioji vieta 23 taškai ir jie tik tai vienu tašku yra nutolę nuo Griuksės ir Paul Demiko. Vadinasi, jeigu jie paima šitą raundą... Pogiai, ir vyksta kova! L2 Republic ir Prefis. Panašu, kad Prefis turėtų... Taip, Prefis ima! Prefis pasiima LTU Republic. Čia jau yra kilas, kuris aš iš to, ką mes matėme, jisai dar nepriartėjo prie Griuksės, bet jie visi jau yra vienoj vietoj. Griuksė, Prefis, Paul Demiko, trysė. Du prieš vieną. Demiko nesiruošė nusileisti, žiūrėk, jisai jau pasimokė, jisai jau kala. Ir krenta. Prefis nukala Paul Demiko. Griuksė prieš Prefį, ar bus kerštas? Ir ganėtinai lygi kova. Griuksė sugeba užsimesti eliksyrą ant savęs, atsistato gyvybės ir sugeba dar ir pabėgti. Neįtikėtina. Toliau vyksta kova tarp Safo. Safas Prefį dar kala. Oh, it's a bloodbath, ladies and gentlemen. Ir Prefis bėga, truputėlį laikos atstumą. Bet įvejas Griuksė. Griuksė jau atsistačiusi gyvybės, Prefis dar turbūt... Prefis sužeistas. Turbūt kentėjas. Prefis sužeistas, jisai kenčia. Ir geri šuviai iš Prefio. Dvi kulkas pataikė, tris. Paukšt. Griuksė. Griuksė neša Bėga. Kumpius. Judink batonus. Tris strėlės prasileidus, vieną į batoną. Ir Prefis prieš Safą. Prefis ima. Paukšt. Ir ponios ir ponai, Prefis prieš Griuksę. Ir jeigu mūsų skaičiavimai mūsų neapgauna, tai čia ir yra tai. Tai ir yra tas. Tai ir yra tas, ta dvikova, kurios mes laukiame. Ta dvikova dėl čempiono titulo. Ir ta dvikova, kuri viską taškų atžvilgiu kaip tik ir nuspręs. Ir Prefis matosi truputėlį prisibijo. Ir susitinka už posūkio Griuksė ir Prefis. Susitinka už kampo, atenais. Griuksė kapoja Prefį, Prefis Griuksė, Griuksė neša. Prefis rodo sekas geriau, dabar Griuksė bėga. Pataiko dar strėlę. Prefis gerai šaudo. Žiauriai. Ir Griuksė su strėlė kakle. Gerai, Leksyrus. Ir kai baigsi šitą dvikovą. Ir laimė, Prefis! Prefis laimė, ponios ir ponai! Prefis ištraukia pergalę! Ir tai gali būti viskas, jeigu mūsų skaičiavimai mūsų neapgauna, Prefis ištraukia pergalę ir čempionų titulą. Bičiuliai, draugai, jūsų dėmesiui nugalėtai Emilis Prefis, Veliulajev ir Antanas Jakimavičius. Jūsų aplodismentai! Thank you.
Mm-hmm.